11:20, studijoje tropinis karštis, lengvas vėjelis įjungtas ir studijoje svečias, kurio labai laukiu ir kuriuo labai džiaugiuosi ir kuriam noriu sakyti labą dieną ir tai yra rašytojas. Šiandien sakiau, kad pristatysiu kaip rašytoja. Rašytojas Justinas Žilinskas. Labą dieną, Justinai. Labas, Ieva. Labas, labai smagu tave matyti. Sakau, įjungsiu tą mūsų kondicionierių, kur sukasi, kad būtų jausmas, lyg kalbėtumėm prie jūros. Dar eteryje skambėjo kūrinys, kurį norėjau tau dedikuoti, kad įsijaustume, kad esame gal ne prie vandenyno, apie kurį pakalbėsime, bet prie jūros tikrai. Tai sveikas atvykęs. Labas, dar sykį. Pas jūs 8 aukšte, supranti. Norėjai pasakyti taip karšta, kad... Viskas gerai, viskas tvarko. Tai kągi, sveikinu Justinai parašius romaną ir išleidus jį ir jau galim jį laikyti rankoje ir netgi aš jo pusę perskaičiau ir pasakysiu jo pavadinimą Bėgliai jūrų kelias į Ameriką. Tai sveikinu. Taip, ačiū labai. Tiesa, aišku, aš negaliu sakyti, kad čia aš išleido vis dėlto leidikla Aukso žuvis kartu su Lietuvos jūrų muziejum. Bet klausyk, tu nesipriešinai, sutikai. Bet aš nesipriešinau tikrai. Tai mes apie visą tai ir pakalbėsime pusvalandį šį ir tikiuosi, kad visi klausytojai išgirs įdomių dalykų ir tikrai mes juos sugundysim ir jie norės perskaityti ir norės daugiau visko sužinoti ir tikrai čia ne tik, kaip sakant, nuotykiai, ne tik istorija, bet ir dar visokių tenais detalių yra, kurių ir aš dar nepriskaičiau, bet jau mačiau iš kitų skaičiusių, kad jau tikrai, tikrai labai smalsu, kas ten bus toliau. Tai iliustruotas romanas yra pavadinta. Taip. Žinot, šiais laikais dabar visi ieško kaip nors, na, kaip čia kažką padaryti kitaip truputėlį. Taip. Tai pirmoji bėglių idėja buvo vos nedaryti komiksą, istorinį komiksą. Taip. Bet čia pasipainiau aš, kuris parašė per sunkiai komiksizuojamą tekstą. Tai va, nes viskas prasidėjo nuo istoriko, kuris dirba Lietuvos jūrų muziejuje, Daumantas Kiulkys, kuris surinko labai daug medžiagos apie tai, kaip lietuviai 20 amžiaus pradžioj, 19 pabaigoj keliaudavo į Ameriką. O galime truputį grįžti prie tos istorijos, kas čia buvo per laikas ir kodėl ten tie 1912 metai svarbus? Ai, tai 12 metai tai svarbus pirmiausia dėl to, kad na, tai yra viena iš tokių etapinių datų transatlantinių kelionių, kadangi Titanikas nuskendo tais metais. Tai va buvo ta liūdnoji istorija. Kodėl aš pasirinkau 12, galėsiu irgi truputėlį vėliau pasakyti, bet iš tiesų pats laikotarpis apima gerokai platesnį laiką. Tai apima nuo 1864 metų sukilimų, kada represijos labai stipriai sustiprėja ir lietuviai viena vertus ieškodami politinio saugumo, kita vertus ieškodami žemės, ekonominės gerovės ir panašiai pradeda varyti ten nuo... Žodžiu, nuo Amerikos iki Pietų Amerikos, vėlgi kai kurie ten keliavo į Argentiną, kiti į Braziliją, treti vėl kažkur, žodžiu, ta pirmoji emigracijos banga tikrai buvo labai didelė ir nei kiek nemažesnė už antrąją, už trečią, už ketvirtąją, žodžiu, lietuviai visą laiką buvo linkę keliauti ir ieškoti kur geriau. Taip, ir kiek žinau, ir esu skaičiusi, kad tavo šeimoje irgi buvo, ar ne, toksai tokių iškeliausių artimųjų. Taip, mano šeima irgi iš tėčio pusės, jie buvo remigrantai, tai yra, bet jie jau nepriklausomos Lietuvos laikais, jauni bernai ir merginos išvyko į Argentiną, ir paskui po karo, žodžiu, Chruščiovas pažadais, kad čia teka pieno upės ir kisieliaus krantai, priviliojat gal į Lietuvą žmonės iš tiesų. Ir jie grįžo čia, ar ne? Taip. Bet mano tėtis iki 14 metų beveik nekalbėjo lietuviškai ir jisai čia atvyko kalbėdamas beveik vien tik ispaniškai, bet paskui viskas gerai. O tai kaip jam pavyko susikalbėti su kitais čia vietiniais? Pamažu išmoko lietuvių kalbą ir viskas buvo su ja. Jis išmokė lietuvius tos kalbos, o... Ne, lietuviai buvo linkę. Tiesiog, kai žmogų padedi į tokią situaciją, kai nėra kur dėtis arba skęsk arba plauk, tai galiausiai... Na, aišku, namie
tėvai kalbėdavo su jais lietuviškai, bet kaip visą laiką aplinka yra... Taip, vis didesnė tiek, daro įtaką. Daro mm-hmm. įtaką. Taip. Gerai, tai dabar grįžkim prie jūrų muziejaus ir mm-hmm. ten buvo istorikas, kuris pagelbėjo ir su visą... Kuris net nepagelbėjo, kuris sugalvojo, kad taip. Reikia tokios knygos. Jisai surinko įdomią labai istorinę medžiagą ir pagalvojo, kad reikia tokios knygos. Taip. Tada tas reikėjimas atėjo iki leidyklos Aukso žuvis, su kuria jau seniai aš dirbu. Žodžiu, leidiklai idėja patiko. Ir tada jau buvo pradėta galvoti, kaip čia ką daryti. Ir man buvo duota užduotis parašyti tekstą. Aš labai iš karto užsikabinau už tos užduoties, nes viena vertus buvo COVID-as ir pasaulis atrodė labai tamsus ar gali būti tamsesnis. Ha. Tai va, ir kita vertus, pati istorija, man labai buvo smagu, kad aš žinojau, kas bus, kad jie turi išplaukti iš Lietuvos ir nuplaukti. Tai yra, man nereikia sukti galvos visų sudėtingų struktūrų ir taip toliau. Mm-hmm. Tai va, tai aš puoliau prie teksto, aš parašiau tekstą. Ir, kaip sakiau, nors pradinė idėja buvo gaminti pilną komiksą, bet netrukus pasimatė, na, čia šiek tiek pasigirsiu, kad tas mano tekstas toks, kad jis yra geras pats savaime ir jeigu jį komiksizuosi, matyt, teks labai daug iš jo pjauti. Ir to nesinorėjo nei leidyklai, nesinorėjo nei man. Ir taip atsirado būtent iliustruoto romano koncepcija ir buvo tada pakviesta į šitą reikalą Ūla Šveikauskaitė, na, dailininkė su žavingu tikrai portfolio, ten paišanti visokiems labai rimtiems leidiniams ir taip toliau. Ir jai buvo patikėta šitą knygą iliustruoti, buvo dar vienas žmogus, aš jo nesutikau, bet kaip jis yra... Titas Antanas Vilkaitis, kuris dalį teksto perdarė irgi į grafinį pasakojimą. Ir taip atsirado tokia knyga, kurioje tikrai labai yra daug piešinio. Ir, na, vėlgi, tai yra truputėlį neįprasta, bet man kažkaip visai žavu. Tai neįprasta, bet iliustracijos visada pagerina ir pagražina knygą. Na, taip yra žmonių, kurie iliustracijas pirmiausia tik ir žiūri. Ir kas tai įdomiausia, kad tai... iliustracijos yra įtrauktos į tekstą, kad pavyzdžiui yra vietom tu skaitai tekstą ir to iliustracijoje yra įsakinio pabaiga. Taip, taip. Arba visas gabaliukas veiksmo, pavyzdžiui, kokios nors muštynės, ten, kur rašai, kad ten jis užsimojo, tvojo, taip toliau, viskas tiesiog... Ir dar viskas. Vienas svarbus dalykas, kad gali įsivaizduoti, net neįsivaizduoti, o tu gali pamatyti, kaip atrodo personažai. Taip, gali pamatyti, kaip atrodo personažai. Taip, ir tau nebereikia susikurti to vaizdo. Tai šitas taip. Irgi dalykas yra. Taip. O Ūla Šveikauskaitė iškart sutiko, kad čia iliustruos ir jai patiko šitas visas darbas? O aš šito nežinau, kad patiko, tai panašu, kad patiko, taip. Nes vis tiek padirbėta yra tikrai gaus. Bet čia vis dėlto reikėtų jau leidėjų klausti, kaip tam buvo dėrybos, nes na, visgi mes dirbame pakankamai skyrium, jo lab, kad mm-hmm. gyvena vienoje, jeigu aš neklystu. Taip. Tai va, tai taip tiesiog elektroniniais kanalais viską. Aš daviau tekstą, paskui mačiau, kaip tas mano tekstas yra transformuojamas. Tai va, o tai Justinai, o tai tie pagrindiniai personažai romano, tai čia visiškai išgalvota yra, visiškai neegzistuojant. Ir tose visose istoriniuose surinktose šaltiniuose nebuvo jų? Šaltiniuose, žinoma, aš nekūriau to kaip dokumentinio romano. Mm-hmm. Bet aš turiu tą labai mėgstamą užsiėmimą visada knygose, aš labai mėgstu žaisti. Mm-hmm. Ir aš žaidžiu visokiausiomis literatūrinėmis aliuzijomis, visokiausiais kartais ir istoriniais faktais ir panašiai. Tai tarkim, šitie personažai, aišku, yra išgalvoti. Tie, kas bent jau skaitė mokyklinę literatūrą, turbūt supras, iš kur jie daugiau mažiau ateina ir kokie čia yra pokštai su jais padaryti. Mm-hmm. Bet aš to neišduosiu, tegul žmonės patys pakapsto, gerai. Tegul patys atranda. Tai va, bet pavyzdžiui, buvo net ir tokių variantų, kai aš tiesiog pasiimdavau laivų, tuo tikrų laivų plaukusių keleivių sąrašą ir susirandu. Nu, pavyzdžiui, ponai Beckman. Aha, gerai, tvarkoj, tai vat man jų reikės, man jie bus veikėjas. Ir aš juos įkeliu į savo knygą. Tai aš manau, kad tikrai ten yra labai istorinių tokių tikrų tų faktų ir kas tikrai buvo ir nutikė, ar ne? Taip, visa istorinė, pavadinkim, ta plotmė, ant kur viskas sukasi, mhm. tai tikrai yra viskas paremta būtent Daumanto surinkta medžiaga, keliavusių atsiminimais ir visais kitais dalykais, tikrai labai stengiamės to laikytis, aš be to irgi su Jūrų muziejaus istorikais ir
su Romualdo Adomavičium ir su to pačiu Daumantu. Kai rašiau, aš jeigu man kildavo kažkoks klausimas, aš iš karto jam metu e-mailą, maždaug kaip atrodė lagaminas tų laikų. Na ir mes tada ieškom, surandam, aha, jau yra, tada tvarko, jau galima maždaug įsivaizduoti, jau galima, kad nepadarysi kažkokios nesąmonės. Mhm. Tai dabar vis tiek aš turiu dabar tą klausimą paklausti, tai kiek ten to Titaniko? Titaniko ten yra nedaug, bet 12 metai, kodėl man buvo reikalingi, dėl to, kad man paskui reikėjo, kad veikėjai susitiktų 27-ais. Tai dabar tu jau pasakosi, aš dar neperskaičiau. Ne, viskas, prologas, 27 prie Čikagos ir Linojos valstyje. Supratau. Tai 27 jau prasideda pati pirma scena yra 27. Būtent man reikėjo tos datos, nes tuo metu kaip tik JAV buvo grįžęs Steponas Darius, po to, kai jisai, žodžiu, Lietuvoje ten užkūrė visokiausias iniciatyvas, beisbolas, krepšinis, taip toliau. Tai va, ir aš norėjau trumpam šitą mūsų istorinę asmenybę be blikstelėti šitame dalyke ir tiesiog aš pagalvau, gerai, aš pradėsiu va taip ir paskui mes grįšim atgal į tą kelionę, kuri prasideda 12 metais. Tai va, o dabar aš visiems romantikam noriu pasakyti, kad knygoje yra labai ryškita visa romantinė linija, žinokite. Ir Justinas taip švelniai, gražiai, įkvepiančiai aprašo, tai neįtikėtina. Ten yra tokių vietų, kur galvoju, oho, kaip čia rašytojas dabar viską supynė, padarė ir aprašė. Tikrai labai gražu ir gali skaityti nuo suaugelio ten 90-ies iki paauglio ir nežinau net, koks šitas amžius mažiausias galėtų būti, kuris galėtų paimti tą knygą. Aš tai taip sakau, kad jeigu jau žmogus skaito tris muškietininkus, jisai gali skaityti ir bėglius. Mm-hmm. Na, jeigu jį labai labai tėvai saugo nuo tokios itin švelnios erotikos, nu, tai tada truputėlį dar paauglio. Gaila, gaila neišsirašiau tai... citatos, būtumėm pakalbėję. Tikrai 11.32 galima manau tą ir sceną išskaityti. Gerai, ir ten detektyvo yra kažkiek tai, ar ne? Tai čia tu dar nepriskaitėjai iki detektyvo. Dar ten tas tai momentas. Tai va, čia dabar ta intriga ir lieka man irgi. Ne, tiesiog į Ameriką plaukdavo patys įvairiausi žmonės. Nuo vargetų iki sukčių, nusikaltelių ir dar visokių dalykų. Ir va, kai jie visi sutelpa į vieną laivą, tai aišku, ten galima jau įsukti politinės intrigas, kriminalinės intrigas ir viską, ir man irgi, va, tas irgi man labai patinka, kai taip tu gali tokį holivudinį kokteilį šiek tiek sudėlioti ten. Tai dabar tie žmonės, kurie prisidėjo prie knygos šito turinio ir tos informacijos, jie sutinka su tuo, kaip parašiai? Sako, kad gerai panaudoji tą medžiagą? Taip, aš labai nerimavau, tiesą sakant, siūsdamas rankraštį, kad, taip sakant, rimti istorikai pagalvos, ką aš čia tokį muilą padariau, taip sakant, tokį popsą. Žodžiu, bet ne, jam tiko, patiko. Žodžiu, Tikrai, labai rekomenduoju, knyga skaitosi labai gerai, ypač karštą dieną, ką aš ir išbandžiau po medžiu, ant pasiklojus paklotą ir valgydama braškės. Tai labai labai tinka. Fantastika, čia kaip skamba. Va, Tobulas receptas. O dar tiem, kurie neturi laiko daug skaitimui, tai yra jau audio versija, kas tikrai labai nustebino ir ten išgirsti galima Justino balsą ir dar kas kartu su tavim įgarsino. Ir kartu su manimi įgarsino profesionaliai aktorė Vesta Šumilovaitė Tertelinė. Aha, ir tu dabar turi pasakyti daug gražių žodžių. Oi taip, aš buvau be galo sužavėtas visų darbų, kurį ir apskritai, ir vat, ką reiškia aktoriaus galimybės ir ką reiškia, na, paprasto žmogaus pavadinkim galimybės. Nes tikrai man be galo patiko dirbti su Vesta, plus dar kai kuriem veikėjams suteikė tokius balso atspalvius, kad aš pats niekaip, aišku, to nesugebėčiau padaryti. Tai man tai buvo ir pamokos, ir garbė, ir didžiulis džiaugsmas. Tai kažkaip yra audiotekos tas projektas, kad ir kaip aš to žodžio nemėgčiau, tai man tikrai buvo vienas iš fainiausių patirčių
Kada mes ten įrašinėjom šią žiemą, man atrodo, tai va, tai, tai labai, labai smagu ir be to, kas dar irgi labai smagu, kad, tarkim, jeigu bėgliuose iliustracijos dalį teksto, na, pakeitė, tai yra tekstas pasikeitė iliustracijos, tai būtent garso versijoje jau tekstas yra visiškai pilnas. Tai aš galiu pasakyti, bet dabar jau viskas jau nebėra staigmenos, nes man tai buvo staigmena, kad ten tu įgarsinės irgi esi, tai įsijungiau paklausyti, sakai, Jeva, paklausyk, ten turi, žinok, tau patikti. Žiūriu tai, kad klausau ir tai, kad Justino balsas, o tas balsas skamba, tai taip tinka ten tikrai labai labai. Tai kiek tu komplimentų sakai ves, tai aš tiek sakau tau. Ačiū tau. Tu tikrai, visada moki sakyti tikrai komplimentus. Tikrai labai labai jūs ten abu gerai derėjot ir tikras malonumas yra klausyti. Tai va, tai yra net du pasirinkimai. Yra skaityti knygą, turėti ją rankose, o knyga yra tikrai labai sunki. Aš taip galvoju, jinai sveria kokius, kokius 300, ne, nu, bet panašiai. Kaip kiek daugiau tikrai, ką daugiau. Tu ten norėjai sakyti? Nesakiau 300 gramų. Ne, tai... ne, ne, daugiau tikrai. Daugiau. Aišku. Palauk. Nu, tai... Gerai, ok. Nu, bet kokius... Taip, jinai yra tikrai, kai aš ją pamačiau ir jau gavau į ranką, taip. Supratau, kad, na, tai tikrai yra jau... Nes kai pamačiau kainą, kurią leidiklą nustatė, aš taip pagalvau, okei, didoka, bet kai pamačiau galutinį produktą, supratau, kad tvarkoj, turbūt, kad verta, nes ir popierius geras, ir nu, spalvos, Justinas ir spolis, nuo romantikos prie praktikos perėjo ir paskaičiavo. Iš tikrųjų, tai yra tikrai labai labai dovana gera, aš manau, ir tikrai vertinga ir turinti vertę ir išliekamąją. Vertę nėra taip, kad ten perskaitėjai padėjai ir viskas, jie norisi dalintis ir dalintis su kitais. Tai va, šitas yra geras dalykas ir aš primenu, kad mes kalbam su rašytoju Justinu Žilinsku ir kalbam apie jo išleistą naujausią romaną. Pirmas romanas, Justinai. Jokauji. Atsipratau, čia buvo provokacija. Dėmesio išlaikymo patikrinau. Aš kaip visada... Knyga vadinasi Bėgliai jūrų kelias į Ameriką. Jūrų keliais į Ameriką, ne keliais. Pataisysiu. Keliais. Gerai, gerai. Aš matai, kadangi savo ranką užsirašiau, tai antrą kartą nesuskaitau, ką parašiau. Jūrų keliais į Ameriką. Jūrų keliais į Ameriką. Ir Justina, žinokit, turi dovanų. Dovanų turi tą knygą mūsų apkalbėtą ir dabar reikėtų paskambinti studiją 2424222 ir Justinas nori ją padovanoti, bet sakė, turi ir klausimą. Aha, jo, bus ir klausimas. Tai jeigu norit gauti iš paties rašytojo Justino Žilinsko su dedikacija romaną Bėgliai jūrų keliais į Ameriką apie tai, kaip romantiškai nusiteikę jaunuoliai 1912 metais keliavo į Ameriką, Amerika. Tai paskambinkit. Nu, tai į Ameriką visi sako, taip ir viskas. Tai laukiam jūsų skambučio 85-24-24-22. Bet klausimą dar reikės atsakyti. Bet nebijokit, žinokit, Justinas tikrai moka gudrius klausimus sugalvoti, bet drąsiai paskambinkit, na ir išdrys kažkas paskambinti. Ar bus drąsuolių ir žinok, skambina kažkas. Skambina. Gerą dieną. Labą dieną, kas paskambino? Vykintas. Vykintas, tai kaip diena jūsų Vykintai? Nu va, šaltai važiuoju. O girdėjot mūsų pašnekėsi su Justinu? Nu, girdėjau kažką. Kažką girdėjot. Gerai, Justinai, duok protingą tą klausimą. Gerai, klausimas labai paprastas. Kiek kaminų turėjo Titanikas? O. Trys. Deja, ne. Tai va, dėkui iš spėjimą, tai laukiam kitos skambučio. O, koks geras klausimas. Tai klausykit, knyga parašta dovanų iš rašytojo Justino Žilinsko, o klausimą jau girdėjot ir dabar kažkas paskambinti galite studiją ir atsakyti. Tai kiek kaminų turėjo Titanikas? Skambina kažkas ir sakom, gerą dieną. Labą dieną. Sveiki. Kas paskambino? Vaida. Vaida, kaip jūsų diena? Gerai. Pokalbį girdėjot mūsų. Jo. O klausimą?
Taip, kiek kaminų turi Titanikas? Turėjo. Tai jis jau turėjo, jau nebeturi. Turėjo keturis. Teisingai, valio. Tai klausykit, Vaida, paskambinkit, kai mes baigsim pokalbį ir susitarsim, kaip jum knyga atkeliaus, gerai? Gerai, ačiū jums už skambutį, iki. Dėkui, iki. Tai va, matai, kaip čia viskas išsisprendė, va tas moteris gudrios paskambino, tik tai sako, kad turėjo dar, turi ne, Titanikas. Aišku, dugne, ten turbūt gal dar kažkas ir yra lygi. Aha, va, kok. Bet taip. Liūdna istorija. Liūdna istorija ir Justinas susimąstė. Tai Justinai, ką dar galim pasakyti ir ką dar galim rekomenduoti ir kuo suvilioti? Ir kad žmonės per vasarą skaitytų arba klausytų tavo naujausios knygos? Na, aš manau, kad visgi šita knyga galėtų užkabinti labai platų ratą skaitytų. Viena vertus, tarkim, tiem, kam įdomi yra istorija, nes emigracija lietuvių šeimose na, yra, man atrodo, labai, labai didelė gyja ir turbūt kiekvieną savo šeimoje atrastume, jeigu ne, tarkim, jeigu ne tiesioginė, bet kokie pusbroliai, tam pusėseris ar kas nors vis tiek būtų emigravę. Tai net jeigu, tarkim, jie emigravo tik tai šiais laikais, tai turbūt gali būti įdomu pasižiūrėti, kaip skyrėsi, nes dabar ką, išeini, sėdi į Raneirą ir išskrendi, nusileidi, nežinau, ten Londone ar Dubline, ar ne? Tada viskas buvo gerokai sudėtingiau ir tu kažkiek aš stengiausi, kad na, pajustų tą žmogaus, kiek vis dėlto reikėdavo apsisprendimo, kad iškeliautum ir galėtum apskritai nukeliauti ir kiek būdavo kliučių ir visų kitų dalykų. Antras dalykas, manau, kad vėlgi na, turėtų patikti tiem, kas apskritai mėgsta tokio intensyvaus veiksmo pakankamai tarkim, energingus ir nuotykinius kūrinius, nes pas mus vėlgi, na, dažnai žmonės renkasi, bet vėlgi yra rimtos knygos ir yra tokios lengvesnės knygos, tai sakyčiau, šita būtent yra prie lengvesnių knygų. Ir tarkim, na, galbūt net žmogus ir nėra labai didelis skaitovas, bet galbūt jam patiks tai, kad vėlgi čia gali lengvai irgi nukeliauti didelį kelią, kaip sakiau, labai, labai puikus iliustravimas. Aš beje spėju, kad viena iš kategorijų skaitytojų tai bus visokie menininkai, kurie būtent žiūrės, nuo kągi ten Ūla pripaišė. Nes pripaišė jinai tikrai labai, labai daug. Aš o man atrodo, tokia... kad įdomu, ką Justinas prirašė. Nes tai, Justinas prirašė, aišku, kad įprastai įdomu, bet... rašo labai rimtus tekstus ir labai rimtom temom. Anai, to, ir nu, dažniausiai, ką mes matom viešumoj, gal tu slaptai rašai savo tenai kažką ne, labai lengvo. Aš esu vaikų rašytojas, taip toliau ir panašiai. Bet šita knyga ne vaikam. Kaip jau sakiau, jinai yra ne vaikam, ne paaugliam ta prasme, kad jinai nėra skirta aptarti paaugliškas ar vaikiškas problemas. Jinai jau pasako apie jaunus žmonės, apie suaugusius žmonės. Taip, bet vis dėlto aš rekomenduoju, jeigu, pavyzdžiui, įsigysite knygą, tai visa šeima galite skaityti. Galite. Jau tie, va, kaip sakė Justinas, kurie tris muškietininkus gali perskaityti ir supranta apie ką, tai gali ir šitą knygą tikrai paimti į rankas ir skaityti. Taip. Ir tikrai vasaros metu tikras įkvėpimas. Skaitai ir kas čia toliau verti tą puslapį po puslapio, o dar kai ten detektyvas laukia kažkur ten 238 puslapį prasideda, tai bandau spėti. Man irgi labai tai tokie. O tai tu žinai, nuo kurios ten vietos jau? Ne, aš maždaug žinau, ne, 238 puslapyje yra aprašytas maištas laive, kaip, žodžiu, tie, kurie plaukė, sukilo, kad juos maitina prastų maistų. Tai čia yra... jau dar neprasidėjo detektyvas? Detektyvas jau užsimesginėjo. Supratau. Bet čia yra va tokie epizodai, vėlgi, kurie irgi yra istoriškai pagrįsti, nes kartais žmonės labai susinervindavo dėl sąlygų, kuriomis reikia plaukti, ir tiesiog pradėdavo triukšmauti, pešti su įgula, reikalauti savo teisių ir taip toliau. Čia irgi. Bet, mėly klausytojai, čia žinokit, buvo tik anonsas, mes daugiau jum negalim nieko pasakoti, o viską jūs turit perskaityti patys. Taip, esu. Stinai, tai manau, kad apkalbėjom ir pristatėm tavo naujausią knygą, romaną, iliustruotas romanas, Bėgliai jūrų keliais į Ameriką. Teisingai. Taip, ir tai, kaip paminėta viršelėje, kartu su Ūla Šveikauskaite, kuri taip iliustravo ir tikrai labai gražiai tai padarė ir dėkingi jai už tai. Taip, visuose knygynuose, taip pat Aukso žuvis LT knygynė, ten turbūt būtų pigiausias variantas, taip pat Audioteka LT garso versija.
kurią dar kartą pasakysiu, labai didžiuojasi. Na, apskritai, šita knyga aš didžiuojasi. Labai smagu sukurti knygą, kuri jauti yra puikiai. O aš labai džiaugiuosi, kad Justinas didžiuojasi, nes Justinas retai būna labai patenkintas tuo, ką daro ir be reikalo, o tai džiugi žinia, kad Justinas šiandien eteryje pasakė, kad džiaugiasi tuo, kas sukurta ir padaryta. Tai dėkoju tau, Justinai, už apsilankymą. Ačiū, Ieva, kad kaip visada randi akimirką. Tai būtiniausiai, su įdomiai žmonėm įdomu pakalbėti ir visiems linkim gerą kelią, gražios vasaros ir tau taip pat ir iki pasimatymų. Iki. Radio stotis.